teko girdėti iš tikrųjų, bet nedaug. Nu gal šiek tiek. Nu, tokių kaip ir girdėjus, bet kad tai tiesa būtų, tai nežinau. Manau, kad tai yra visiškai nemanoma. Dėl vien skirtingos politikos daromos kiekvienoje šalyje ir dėl konkurencijos, tai ekonominio atžvilgių ir politinių visokių kitokių. Nu, aš tai būčiau prieš. Būtumėt prieš, o kodėl? Nežinau, nes jaučiuosi lietuvė, o tik po to europietė. Tai, nu, manau, kad kultūriškai, kalbiškai ir norėčiau išlaikyti tą savo tapatybę. Įstoję į Europos Sąjungą, mes esame viena valstybė. Lietuva pati sau nepriklauso dabar dėl to, kad viską, ką nutarė Lietuvos Seimas ir žmonės, vis tiek mes turime klausyti dabar Europos Sąjungos tenais pagrindinių veikėjų, dėl to, kad mes dabar nesame atskira valstybė. Lietuvai gal geriau būtų centralizuota, nes vis tiek mes neįrygojam tai sąjungai. Teigiamu, taip, kad galim išvažiuoti kitą šalį, kad esame gal laisvesni. Mums duotų gero, kadangi mes nesam stipri ekonomiškai valstybė, o duotų blogo ekonomiškai stipriams valstybėms, tokiams kaip Vokietija ir kitos. Gal geriau? Gal ir geriau būtų, nes dabar mes esam provincija Europos. Neįsivaizduoju, gal nebent kokių ekonominių.